Hey, feel I'm in the mood for a switcher. I hit the function, hit the rosé till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a sticker. She picture perfect, so I told him I'm a flicker. Sveiki bičiuliai, šiandien vešim Jugo, nes yra biški važiuoklės problemų, bet viskas tvarkoma. Turėjau dar problemų su vandeniu, kas truputį sekė man Instagram'e, tai matė, kad su vandeniu iš tiesų buvo visai ten, nu, nemažos problemos. Vanduo rinkosi po kilimėliu ir pasirodo kanalai, latakai, net ne latakas, ten kanalai. Žodžiu, Jugo inžinerinis stebuklas, tai tuoj pavalgau, einam iki mašinos, greit parodysiu ir dar užsuksim pas meistriuką ir šiandien jau pasimsiu dviratį. Sakė, prireiks vairo kolonėlės meistriukas, tai laimiai, kad aš ją turiu. Čia kažkada dar, kaip po Balkanų tvarkiausi, ją pasirodo reikia jos. Bet kol atsintė, tai spėjo ją senoje ištekinti. Tai turiu tokią lyčną. Sako, paimk. Va, yra kolonėlė. Darko, pagelbėjo. Aišku, naudota, bet pasitarnaus. Tikėkimės. Nu, problema su latakais buvo to kanalu, kad yra abiejose kampuose po vieną vamzduką, ten ir čionais. Ir čia atlenkus tą gumą yra tas išėjimas oro arba vandens, nežinau kaip įvardinti. Ir nutekėjimas, nu, iki čia. Tas vamzdukas apie 20 cm. Ir esmė tame, kad ta guma tokia gyva, jinai jos ir yra tikslas, kad vanduo pratekėtų, jinai nėra visiškai sandari, čia gali visur ją atlenkt, pasižiūrėt. Ir esmė, kad to purvo, nu, tenais į tą šlangutę net nelabai gali ir patekti, o tiesiog pati guma užsilenkė ir ten šlangutės galą užspaudė, nes vanduo prateka taip ir per tą nutek. Nu ir žodžiu, mes atkėlėm čia su atsuktuvų plonu truputį pastūdėm tą gumą, tą šlangutę atsilaisvino ir viskas. Tai kaip ir normaliai dabar. Dar galim užsukti į plovyklą. Kadangi čia pas mus tokie orai, kur nuo minus 16 jau kyla temperatūra iki plus 1, dabar jau 0. Tai galim saugiai varyti į plovyklą. Dar nusiklausiu prieš servisiuką ir pasižiūrėsim, ar čia tas vanduo bėga ar nebėga. Nu čia tai dabar nuo vakar dar šlapia, nes ištirpo sniegas, bet šiaip tai čia nais balva, tai šoja pilnai. Tai po plovyklos turėtų tikrai pasimatyti, jeigu leidžia vandenį. Matot, nukapsėja. Ir čia va dar vandens lašiukai. Jo. Tų šlangučio atkimšimas tai pilnai, nu, jie nėra pilnai atkimšti. Tenais tas lapakas. Va čia ne gerai. Nežinau net kaip čia daryti geriau. Dar iš viso tą šlangutę atsišimti. Nes ten iš vidaus ant skardos tiesiog nubėga tas vanduo. Nežinau. Sakė, dabar biškį užsiemęs,
trys ar keturias mašinas vidu įstovi. Sako, čia numesk ir tada aš čia įsivarysiu. Čia biškiai užtruks procesas, nes ten... Nu, žodžiu. Ten dėl vairo kolonėlės ir panašiai dalykai. Aš ne ekspertas, tai sako, aš tau paskambinsiu ir atlėksi. Galėsim pasižiūrėti. Tai dabar numetu mašiną pats, grįžtu su stibeku. Namo. Čiau, čiau. Vėmo, galvoju, čia nais karaliaus silkė. Nes spalva beveik ta pati, bet ant tiek uždrošta. Kažkur mano golfelis turi stovėti. Po jūgo atsisėdant į bet kokią kitą mašiną, nežinau, gal žiguliuką negalėčiau teikti, bet kokią kitą mašiną, tai atrodo kaip ir dvėlaivis. Nu, šitas golfas tai bet kokią atveju atrodo kaip ir dvėlaivis. Bet ar kokį seną pežą, opelį, bet ką, kai sėdi, wow, čia greitis, šiu. Dabar sėdi, kosmosas. Ant tiek mes išlepę esam, kai po jūgo vairuoji, tai atrodo gali nusipirkti laužą už 200 eurų ir bus wow efektas. Užtenka kelis mėnesius su jūgo prastasyti. Ant tiek nejaučiu gabaritų, o čianais golfas. Maža mašina. Tai įsivaizduokit, ant kiek jūgo maža. Na, aišku, kaip ir eiktų čia. Čia universalas. Ta prasme, gal čia ir net kaip dėmesio, bet kad ne. Ta prasme, žiaurų. Su jų galvos ne, su ranka galinį stiklą gali paliesti, o čia tai jau artėlaivis. Tai jeigu su jų galvo, aš nejaučiu gabarito. Ir šiaip, kas važiavo iš mano draugų, tai sako, jų galvo kaip akvariumas, nes labai daug stiklo ir rėmai labai siauručiai. Ir nėra tokių visiškai vajodų dėmių, juostų, kas va yra, pavyzdžiui, golfe. Aš nematomumas, tai su jūgo čia nėra ką lyginti. Jūgo viską matai visiškai. Pasuki galvą ir vos ne 360. Čia nais jau aš džiaugiuos, kad yra galinė kamera, nes be kameros tai iš viso būtų nepiragai. Nu, bet aišku, čia pripratimo reikalas, bet va toksai pirmi pamąstymai iš jūgo įsėdus į golfelį. Aišku, komfortas ir visi kiti dalykai trauka, tai čia nelyginama. Bet va, jūgo bent ant matomumo pranašesnė. Standartinis golfas. Lembački. Atrodo kaip universalas. Po jūgo. Na, bet kas yra man dar svarbiau už jūgo, tai yra mano dviratis. Lekiam pasižiūrėt, kaip finale viskas gavosi. Žvaigždės. Aina savo. Gydis geras. Fonas, o ne? Nu jo, tai va, šiebra nežino dėl šakės, kokie buvo reikalai. Kokią reikėjo kultūrą čia daryti. Nu, originalas. Kaip sakė, universaliausia šakė dabar rinkoje. Ir vabreikas gali būti, ir gali būti diskas. Ai, čia tokį lipduką uždėjo, ne, kad ten turbūt, kai suvirino, vis tiek reikėjo čia dažytą, ne? Nes jam reikėjo vis tiek nušveisti ir panašiai, kad jisai privirintų. Išsišveisti. Jo, išsišveisti. Jo. Nes čia šakė ta pati, kur, hebra, nežinot, kur buvo diskiniai stabdžiai, bet mes negalėjom dėti kitos šakės, nes tada neužsidėtų bagažinė. Tada ten ana šakė tik tais 19 mm, 9 mm aš jėmė, ne? Jo, ne būstas. Jo. Tai... Aš šitą viską priima, ir būstą ir 9 mm, čia tokia įdomi šakė. Jo, tai dabar ką nori. Atsileidi, gali diską užsimest, nes tada turėjom, jeigu keičiam šakę, tada mums reikia keisti ir stebulę, nu žodžiu, pinigai krenta veltui. Tai ką beliko, tada paprasčiausias būdo tiesiog nupirkt ratą, kurį aš ir nupirkau iš dviratekso ir nupirkt šitos adapterius, kurie prisivirina
grinio užsimauna stabdžiai. Viskas. Sistema dan. Išsaugojom tada stebulę, išsaugojom bagažinę, tvirtinimą, nes man tiesiog trūko dar ir varžtų papildomų. Ir tuo metu buvo kažkaip taip, kad kažką aukoja, ar tai purvasaugi, ar bagažinė. Nu, žodžiu, būtų buvo komplikuota, tai šitas privirinimo būdas buvo pats paprasčiausias. Dabar čia prieki 26, 36 ir 48, tai jau lėksiu su vėliu, nes žygis man buvo uždėjęs 26, 36, tai realiai tas pas tiesiog be šitos didžiosios žvaigždės. Tai nu, aš lėkiu nuo kalno ir man jau sunkiai sekasi išvystyti 40 km per valandą, kas yra kuklu. Tai dabar turėčiau jau ir 7 pasiekti, kaip Skandinavijos laikais. Dar va, švieselė. Žiauri gera. Iš dvirtekso irgi pasiėmiau. Tai jinai net, čia blemo tu, lyg žiauri daug eina savo. Ir jinai reaguoja, kai tu važiuoji stabiliu greičiu ir pradedi lėtinti, šviesa stipriau pradeda šviesti. Nu, žodžiu, kaip automobilyje šitą švieselę. Tai jau matysi visi mane. Kojelė irgi pasikeičiau, nes ana buvo tik tais čianais tvirtinimas, o dabar šitą dvigubą apkabos ana abiejų skersinių, tai jau iškart tvirtesnė. Laužimo nėra. Tas dalykas, kas buvo, kas dar. Pruvasaugiai, jo, jau tada sudėti. Kaladėlės uždėjom, toresnės, riebesnės. Ekstra procedūrų. Kas čia reikia? Kas? Kaladėlė? Mikro. Nu jo, aukščiau nepakeltum be šansų. Jau reikėtų kažkaip sparną koreguoti. Nu, dirba gražiai. Smagiai. Dabar būtų gerai dar kokį 100 km prasukt ratuką. Gal ne šiandien, kad nu dar visi guoliai biškį susiestų, špikiai pasiklibintų ir dar padaryt tokį papildomą suveržimą. Ir tada jau bus galima daryti bike fitą, automatiškai turbūt ir man vairas susiaurėsnis, jisai dar, kaip sakiau, truputį per platus. Sėdėsinį dar truputį pasireguliuot. Ir čiki piki, važiuoju gatvė. Šiaip smagiau man gatvė važiuoti, nes saugiau. Ir šalia gatvė visi dar leduoti. Dar kokią savaitėlę būtų pasipirginę po kokius minus 10 laipsnių, tai jau būtų galima ir ant Kauno Marių lipti, ir ant Kalniečių parko prūdo. Ant jo dar net būtų galima greičiau užlipti su pačiu žom. Nors jau mačiau, kad kažkas jau buvo užlipęs ant ledo kažkokiam kaimukį, žvejojo. Nu bet dabar, kai jau vėl plius 2 laipsnių, tai labai labai tokia neprognozuojama žemužė. Aišku, jau pačiūras pasigalas būtų smagu. Bet mano galvoje biškiai kitokio planai sukasi. Tai kol kas ledas nėra prioritetas. Bet jeigu čia per porą dienų viskas nutirps greitai, vėl atrodys kaip rudenėlis. O, 17-18 km. Mano standartas. Nu, kelioniai dar labiau netas greitis pakrenta. Būna 16-17 vidurkis. Dabar prasinevi. Žiūrėsim raudoną jūgą. Kažkas klausė,
kažkas net parašė man į Instagramą. Sako, tai tavo visa šeimyna Jugo vairuoja, tu vairuoji, va tavo senelis vairuoja. Ne, sakau, čia mano abidvi ir mėlyna ir raudona. Tiesiog pas senelį laikau raudoną, bet turbūt, kad žiemai apkeisim ir mėlyną įkišim į garažą. Vieną atsarginį ir porą sujungėjų, žinai, turėsiu. Nes jeigu nutrūksta tą sujungėją, tenais tokį cipuką užsimetė ir sujungė. Jo, ten užmetė tą cipuką ir sujungė, bet vieną turėsiu atsarginį. Nu, tai būtum dar. Nu, gal pro parkelį prasuk dar. Pasižiūrėt, kokia gyvybė, gal jau ledas yra. Nu, bet čiupu, tai nesaugiai jaučiuos ant ledo. Balandžiai, balandžiai! Nu, ledukas yra. Dar turbūt lipt nesaugu. Einu pasižiūrėt, gal yra pėdsakų. Nu, kažkas lipo, jo. Kažkas lipo. Ir pračiožė dar matau. Ir reketė atrodo išgręžta. Žodžiu, kažkokios gyvybės yra. Buvo. O net ir parkas veikia. Blemački, du kart buvau uždaryta. Nesuprasiu darbo grafiko. Aišku, dabar pliusas. Ne, normaliai. Normaliai. Aišku, toksai prastokai sustingęs, apsnygęs, tai jau pačiūžom nelabai. Bet va, yra ir vaikų pračio žinėta. Gyvybės buvo ant ledo. Šiaip nežiūrėjau orų dabar, bet jeigu pliusiukas pasilakys, tai tuoj bus čia viskas košė. O, bolidas bliksi. Žinau, kad Vokietijoje net yra uždraustas toksai mirksėjimas, turi būti tolygus švietimas, bet tiesą sakant, nesugebėjau nustatyti tolygaus švietimo, nes yra vienas mygtukas, o funkcijų nelabai žinau, tai reikės pajutubinti, bet šiaip gerai šviečia. Nu va, atrodo kaip namų šeimininkė, žino ta, kur tipo kem 5 metai ir laikas susiimti ir grįžti formą. Yeah! Sve. Kilogramą. Jo, 14-15, man atrodo 15. Fuh, gerai. Dviratukas yra. Lemačkai užtruko. Pagalvojus, aš pradėjau ieškoti žmogaus, kuris man surinktų dviratį, kai išskridau į Čilę. Išskridau į Čilę vasaro 16. Vasaro 16 bus už, dabar yra gruodžio 10. Jo, už gero mėnesio. Tai va, beveik metai laiko, kai užtruko iki dadam. Dadam. Čia yra biški žiaurų, bet nu, tokie laikotarpiai. Aišku, kiti ten per pusmetį susirenka, per, nu, įvairiai, žiūrint, ko labai nori. Bet kadangi turistinis variantas, o kai COVID-as prasidėjo, visi ant turizmo pasinešė ir kažkokių vietinių kelionių, tai į Surlį labai daug kas pradėjo pirktis ir rėmų mažėjo ir, nu žodžiu, viskas užtruko. Negana to, tik tai iš trečio karto suradau žmogų, kuris apsimtų surinkti man Surlį. Dabar kiek čia aš pralėku kokį nepilnus 10, gal apie 18 kilometrus, tai priekiniai stabdžiai nei kiek neprastesni nei kurie buvo diskiniai, tai nei kiek nenusivylęs. Deorė dirba gerai, 3 žvaigždės, daug kas bėga nuo jų, bet turizme yra vis tiek gerai 3 žvaigždės, nu, optimalu, gali daug varijuot, nedrošti vienos, kas irgi man paranku. Aišku, gal 2 būtų buvę labiau optimalu, kad tarkim, koksai 28 ir ten kem 2 arba tram 6 ir kem 2, bet nelabai tokių žvaigždžių buvo setų, tai va tik tais toksai triple, kur iš karto jau su visais švaistikliais ėjo. Tai ačiū Dvirteksui, kad prisidėjo prie komponentų biški. Ai, taip pat ir rankenos iš jų. Tos ergo dinaminės, ergonominės, šiaip nieko, patogas. Nes kas būna blogai, kad yra tokių variantų su šitas galas būna metalinis, ar tenais koks kitokia medžiaga ir šalo tada rankos, bet kai gumatai viskas ok ir prie
žiemos temperatūros. Nu jo, dabar tik reikės biškį pripjauti vairą. Nes mano vairas yra... 7,2 grubiai. 7,2 centimetrai. Tai, nu, platokas. Kaip turizmui, tai nelabai kas tokiais keliauja. Mano skotas buvo 62, tai šitas vairas yra 10 centimetrų platesnis ir tikrai jaučiasi. Gal šiaip va mieste, tai viskas kaip ir okei. Nors iš kitos pusės jau važiuoji tarp mašinų arba važiuoji kažkur nu šiaip ir tu jauti pavojų, kad tu gali greitai su kažką, ar tai žmogu, ar tai mašiną, ar mašinos vidrodėlį užkabinti. Būtent su šitom rankinom, tai toksai biški pavojus yra. Nu, čia nais labiau downhillinis, miškinis toksai vairas, tai jį reikės vis tiek pripjauti. Tu negali per plačiai minti, tada kaip per plačiai mini, krūtinė plėšiasi, žodžiu, per siaurą irgi negali. Nu, turi protingai, tai ten jau kai man primatuos, tai bus okei. Okay. Vis tiek turizmai yra daugiau kažkokio ramaus važiavimo negu aktyvaus, kai ten tau reikia sukiotis. Tokio važiavimo labai mažai būna su tašim. Turėsiu padaryti reklamą Wash & Go sausio mėnesį. Jeigu turite idėjų, parašykite. Nesu tokio dalyko reklamavęs. Bet šiaip aš vertinu šampūnus, nes tai vienintelis dalykas, kuris panaikina mano šunišką smarvę kelionėse, tai viskas su šampūnais yra okei. Okay. Bet kas nėra okei, okay, tai čia jau tikrai reikia jūsų pagalbos. Tai yra mano Abus plus spina, kuri nėra tinkamo vietoj. Jinai yra iš karto tarp mano kojų ir jinai mano svorio centrą kelia. O svorio centras turėtų leisti žemyn. Tai jį idealu būtų montuoti ant rėmo, čionais apačioj, kažkur iš apačios. Bet kaip matot, troselis ir jisai yra truputį dar žemiau rėmo. Vadinasi, jeigu aš jį taip pritetinčiu, priglausiu pilnai, nes jisai matot, tai biški ir apgrebė tą rėmą. Tai man gali spausti troselius. Nežinau, kiek tai turės įtakos ir to nesinori labai jau daryti. Bet labai būtų gerai šitą spinelę leisti žemyn. Tai jeigu turite idėjų, kaip tą padaryti, ar tiesiog priglausti ir tos trosus biški pasispausti ir tada čia su zipais pritvirtinti, ar kažkokią daryti plokštelę, ar nu, faktas, kad negrešiu, nedarysiu papildomų tvirtinimo varžtų tokių, kurie būtų labai paranku, bet čia nais nėra šitą modelį, tai būtų va gerai išspręsti šitą spinos klausimą. O daugiau kaip ir visi klausimai ir išspręsti šitame dviratyje. Atsimenu, kai buvau išliekęs su dviračiu, skundžiausi, kad nu, stikliukas liečia mano keisą ir plėšia. Tai nuplėšė mano idylas, gražino pinigus už stikliuką, bet sakė, mes tau neturim alternatyvų, jokių, ką mes tau galim uždėti. Nu gerai, sakau, nuvažiavau į bazę, uždėjo. Yra nedidelis tarpelis, man tik ir užtenka, tai va. Ir ant šių dienų lėksim tada dar prie jūgo, meistras pat pasakos, kas ten vyksta. Ir taip pat jau įvažiavo vidų, tai tik gavau skambutį, tai sakė jau, tavo kilimai po truputį turėtų džiūti. Nu, jau buvo neblogai apdžiūvę. Nu, dabar pabus kelias dienas apie plus 15-16 laipsniuose. Tai jau vis bus kažkas geriau, negu šiaip valaukiant 0 ar minus 16 laikyti. Tai tiek žinių ir tada jau paskui lėksim pas jį pasižiūrėti. Kaip kas, tai ačiū, kad esat. Nepamirškit paspausti mygtuką subscribe, jisai tikrai nieko nekainuoja jums. Dar tokių ir klausimų gaunu, tai nebijokit, it's free. Ir susitiksime kitame vloge. Peace out. Money, that's a sticker. She picture perfect, so I told him I'm a